Kur viskas prasidėjo ir kur link tai veda? Kada užduotas klausimas virsta atsakymu? Kodėl gyvenimas yra upė? Kodėl yra gyvenimo ratas? Ar judėdami ratu atrandame naujus dalykus? Ar kultūra yra kelionė? Kodėl verta keliauti ten, kur dar niekada nebuvome? Ar keliaudami pražudome savo įsitikinimus? Ar visi klajojantys yra pasiklydę? Ar mes renkamės, kuriuo keliu eiti, o gal atvirkščiai, kelias pasirenkamus? Kur veda tikėjimo kelias? Ar laimina tik tas, kuris tiki? Jeigu keliaudami atrandame save, tai kur link veda kultūros kelionė? Ir apskritai, ar kultūra gelbsti? Ar bent pateisina? Galbūt ji yra kritiškas veidrodis mums? Ar siekdami kilti aukščiau kitų pranokstame patys save? Ar harmonija įsivyraus tik tuomet, kai pradėsime kurti drauge? Kodėl kūryba individuali, bet menas suvienyje? Kodėl džiaugsmas didesnis, kai širdys plaka vienu ritmu? Kada garsas neišvien su vaizdu? Palominė, Rumšiškės, Kruonis, Žasliai, Žiežmariai. Kada iš tiesų mes būname nuoširdžiai kartu? Ar vardo kilmė mus padaro svetingesniais atėjūnams? Kodėl pasakojimas turi pabaigą, nors istorija be pabaigos? Kodėl laikas visada teka į priekį, tačiau siekdami suprasti, kas mes tokie, žvelgiame atgalios? Kodėl menas visada spalvotas, o garsas sužadina atmintį? Koks yra mūsų etnų skonis? Ir kodėl turi būti nuogas, kad pažintum? Kaip mus paveikia tai, jog užaugome tarp 4 istorinių sostinių, tarp 3 etnografinių regionų? Ar dėl šios priežasties esame didesni? Ar sugrįž tie, kurie išvažiavo, nes nebijojo? Ar nustos bijoti tie, kurie liko? Ar kultūra įkvepia gyvenimui, jeigu jos neieškome? Ar kultūros manyje yra tiek, kiek joje yra manęs? Ar kultūra esu aš? Ir ar kas nors gali paaiškinti, kas čia daros? Kaišiadorys, Lietuvos kultūros sostinė 2024-aisiais.